Sėkmės gylis. Labą dieną, mėla žinių radio klausytojau, antradienis ir su tavim, kaip jau tapo įprastas, sveikinasi laida Sėkmės gylis. Ir aš laidos vedėjas Benediktas Gylys. Ir šiandien į studiją su mumis pabendrauti atvyko daugybai įvairiausių muzikos apdovanojimų nominuotas 15 metų kūrybos jubiliejų šiais metais švenčiantis reperis, lyrikas Omerta. Labas. Omerta. Ar greitai praėjote 15 metų, nes aš taip klausau ir galvoju, wow, tai čia nuo 2005 metų veiksmas vyko. Momentaliai žinau, aš net pas nepajaučiau, kaip prabėgo tas kūrybinis laikas ir kažkaip visai viskas, džiaugiuosi to 15 metų jubiliejum, sakykim taip, žinai, daug nuveikiu per tos 15 metų ir manau dar kokius 5 metus tikrai dar kažko nuveiksiu. Dar išbėgsi aikštelę. Tikrai taip. O karantino laikotarpis irgi taip pat greitai praėjo? Karantino jo, buvo tikrai neramus, tarpais galbūt ir nebuvo progos prisėsti prie kūrybos, taip žinai, kaip norėčiau, bet prabėgu greitai ir dabar vėl jaučiu, kad atsigaunu, šiek tiek visaip, žinai, ir dvasiškai, ir fiziškai, ir psichologiškai, ir manau vėl sėsiu prie kūrybos. Ten kelis kūrinius aš įrašiau karantino laikotarpiu, bet ateity laukia ženkliai daugiau darbų. Tai va, tai tikiuosi, kad įsivažiuosiu, žinai. Aš taip tokią įdomią mintį turėjau apie tave, rinkdamas informaciją, galvoju, na, būtų jis gyvenęs prie 100 metų, jis tiesiog būtų poetas. Nu, tu tiesiog tavo profesija būtų poetas. Taip. Bet kadangi tu atsiradai taip 20 amžiaus antroj pusėj, kai visos įvairios bangos ten buvo vakaruose kilusios su hip-hopu, tu va, užsikabinai iš tos, kaip ir bangos. Ar taip galima sakyti? Manau, kad taip. Aš vis tiek, žinai, kai pradėjau rašyti tekstus, tai vis dėlto tai buvo poezija daugiau. Kai dar netradau repo kaip muzikinio žanro. Visai ten buvo kažkur šalia, sel, kiemas, dar ten visi lietuviški atlikėjai. Bet dar aš tuo metu netradau lietuviško repo. Nebuvau atradęs, bet rašiau tekstus. Ir tiksliau eilėraščius ar keturailius, nežinau, kaip čia pavadint. Ir dabar viskas peraugo į tokį muzikinį žanrą ir muzikinį atlikimą ir įdomiai susiklosti gyvenimą, žinai. Niekada negalvojau, kad kursiu muziką ir vat, koncertuosiu ir vat, pokštari yra. Tai vat, pasisako gyvenimas. Ir kaip pirmą kartą atsimeni, kai išgirdai vat, būtent apie rap, apie hip-hop, ar tai buvo kas lietuviškai atlikėjai, amerikiečiai, atsimeni, kaip pirmą kartą supratai, kas tai yra? Kada tikrai tai supratau, puikiai prisimenu. Puikiai. Aš perskaičiau, tuo metu leido, buvo du lietuviški žurnalai, tai yra Ausis ir Neliūdėk. Neliūdėk tai buvo laikraštis. Ir ten kaip tik rašė, tai buvo 97 metai, ir kaip tik rašė apie, netgi 96, rašė apie Tupaką Šakūrą, apie West Coast, East Coast, sakykim, tuos bifus ir konfliktus visus. Ir aš taip susidomėjau, galvoju, reikia paklausyti muziką, žinai. Ir nuvažiavau į Gariūnus, nusipirkau porą piratinių kasečių, ir aš puikiai atsimenu, kai aš pirmą kartą išgirdau tam tikrus kūrinius ir pagalvojau, wow. Ten tiek užkabino ir nepaleido, kad galvojau, viskas, čia yra mano ir aš noriu tą klausyti. Ir tada jau pradėjau daug didžint, daug interneto tuo metu nebuvo labai pas daug ką, tai teko ieško draugų, kurie turi internetą, pas juos siūstis tos kūrinius, ieškoti informacijos. Ir taip po truputį keliaut prie tos muzikos, gilintis į ją, žinai. Jis kaip žurnalistinį darbą tokį, kaip dirbai, supratau. Jo, buvo momentas 99 metais, pirmą kartą išgirdau G&G sindikatą, išleido tada jau pirmąjį savo debiutinį albumą, ne Gatvės lyga, o dar prieš tai buvo Tavo sielos vagis, dar prieš patį jų pakilimą. Ir tada Aleksas iš M1 kviesdavosi juos pas save į studiją, kas antrą beros penktadienį. Ir aš vis klausydavau ir kažkaip pradėjau komunikuoti su Hebra, kuri turi
puslapį hip-hop LT ir ten rašydavau ir straipsnius, ir recenzijas, kad ir kaip rašyčiau, ten rašiau labai diletantiškai, labai galbūt vietomis nevykusiai, bet man tai patiko labai. Ir tuo labiau aš pažinau pačią kultūrą iš giliau, nuo kada jinai gimė, nuo ko prasidėjo, apie ką kas rašo, kokios pagrindinės temos. Taip įnikau į tą kultūrą labai stipriai ir kurį laiką labai ilgai rašiau tenai. Nes tuo metu daug informacijos nebuvo ir norėjosi su ta informacija su visais dalintis, kurie prijaučia tai kultūrai. Tai taip viskas ir prasidėjo, galima sakyti. Tai pradžioje tu buvai kaip ir stebėtojas ir po to nusprendė jau, kad jau nori pats dalyvauti. Jo, aš paraleliai rašiau eilėraščius, tekstus ir galvojau, nu gal atės tą progą, kada galėsiu rašyti, bet taip vis atidėliodavau. Ir kol 2005 metais viskas mes susipažinom tame pačiame hip-hop LT puslapį forume su bičiuliu vienu dabar. Sakom, nu, įrašom kūrinį. Nes buvo forumai tada, visi dalindavosi savo tekstai, sako, žiūrėk, man patiko tavo tekstas, sako, man patiko tavo, da, įrašom, žinai, kūrinį. Taip įrašėm pirmą kūrinį ir taip gimė Omerda. Bet taip paprastai viskas. Ir tai buvo tikrai didelis jūsų pakilimas, tu minėjai, kad jūs top, ne būtent su šita daina, bet kad tu 2006 metais buvai top 13 jo, vietoj. Jo, jau antras kūrinys, žodžiu magija, jau pateko tarp, buvo 13 vietoj tarp klausomiausių Zip FM'o kūrinių, šimtukė. Tada dar kitais metais kitas kūrinys irgi ilgą laiką prasilaikė topuose. Kažkaip taip sekėsi iš pat pradžių, žinai, ir taip atradom ir klausytojus, bet galbūt neįdėjom daugiau pastangų, bet ir tuo metu gal nebuvo kalba ir apie marketingą, ir apie visus kitus dalykus, buvo kalba apie kūrybą. Ir performance. Taip, kaip save išreikšt kūrybiškai, tai va, tuo momentu buvo toks pakilimas ir jis kažkurio momentu taip ir nusėdo, sakyčiau taip, mes paleidom. Ta visą dalyką, ką galėjom pasiekti. Kodėl būtent Omerda pasirinkai tokį pseudonimą? Tuo metu daug skaičiau labai. 11 klasėje, iki 11 aš praktiškai nieko neskaičiau. Ir po to momentu kažkaip kažkas šovė ir aš pradėjau labai daug skaityti. Kiekvieną dieną tiesiog. Iki iš naktų skaitydavau ir perskaičiau praktiškai visas Mario Pizo. Praktiškai visus romanus. Ir ten labai daug buvo apie būtent tą terminą Omerda ir aš pradėjau gilintis ir didžint žiūrėti, kas tai, ką jisai reiškia, tai aš reikšmė to žodžio ir supratau, kad jisai puikiai atitinka ir mano pasaulėžiūrą ir mano tam tikras vertybės ir jis toks stiprus, netušęs žodis. Ir dažnai vis tiek repo kultūra yra kažkiek siejama su tuo tokiu, nežinau, kriminaliniu pasauliu ir galbūt šiek tiek tai romantizuoja tą tokį kriminalinį pasaulį. Ar tu matai tokį kaip ir, nežinau, iššūkį? Nes jaunimo ausims tai šiek tiek gali sukelti tam tikrų, na, dvejonių dėl tam tikrų pasirinkimų gyvenime. Man tai nedarė įtakos jokios. Aš manau, kad ir klausytojams nedaro, jeigu jie yra protingi ir sąmoningi. Aš manau taip. Be abejo, tematikų yra daug įvairių ir žanrai, tiksliau ne žanrai, o pati žanro yra daug skirtingų formų tame žanre. Ir daug tematikų skirtingų, ir, nežinau, mane trukdo ir aš labai tikiuosi, kad žmonės, kurie irgi klauso muzikos, tiesiog jie paklauso, įsigilina, bet jiems įtakos tai neturėtų padaryti. Aš taip viliuosi labai stipriai. Ir tavo kūryba rėmėsi tavo kažkokiam asmeniniam patirtim, ar tai labiau buvo kažkokia fantazija, fikcija, ar tu rėmėsi savo realų gyvenimą? Anksčiau galbūt stengdavausi rašyti labai taip abstrakčiai. Tiesiog tai, ką tu matai, neliečiant savęs. Tiesiog tai, ką tu matai aplinkui. Dabar jau kokie vat, 5 metai aš jau rašau grinai iš savęs. Tai, ką aš jaučiu, tai kaip aš išgyvenu, mano potyrius tam tikrus. Kaip aš sakau, mikrofonas yra mano psichoterapeutas, iš esmės. Ir aš stengiuosi išrašyti viską, identifikuoti save kaip asmenybę, kaip žmogų. Nes smegenų higienos reikia dažnai visiems.
Ir būtent tą higieną aš darau rašydamas tekstus ir analizuodamas save. Ir tam tikrus dalykus, kurie supa mane ir liečia mane. Tai... Ir ką tokio iškapstėjai su savo terapeutu per paskutinius metus du? Daug visko, žinok. Pažinau save, supratau, kur aš esu stiprus, supratau, kur esu silpnas, kur turiu drąsos. Kur tu esi silpnas ir kur tu esi drąsus? Drąsus, kada tikiu tom, ką darau. Ir tada aš galiu griauti kalnus, absoliučiai. Visapusiškai. Jeigu aš tikiu tom, ką darau, aš esu kaip tankas. Aš eisiu iki galo. Yra baimių tam tikrų gyvenime, žinai, ir tu vat, kovoji su tom baimėm. Ir kūrybiniai, vidiniai konfliktai, kada tu galbūt kartais jautiesi neįvertintas arba nuvertintas, tu vat, su to kovoji ir galvoji, ne, kad bet kiti renka tiek, žinai, perklausų, galvoju, kodėl vat, mano muzika tiek nerenka, nors jinai yra gera, žinai. Arba tada galvoju, gal jinai nėra tiek gera, kad jinai tiek rinka. Tai su savim diskutuoju, galvoju ir kai kur randu atsakymus ir pagaliau, sakyčiau, esu absoliučiai ramus dėl tam tikrų dalykų. Žinai, kurėjas turi būti alkanas, bet alkanas ne finansiškai, o tom, ką daro. Tu nori visada tą kūrybą į save traukti, žinai. Ir vat, aš noriu jaust alkį visada. Ir koks dabar tavo pagrindinis alkis be to, kad tu supranti, kad gyvenimas yra trumpas ir tavo laikas kaip ir yra ribotas, kas dar tave skatina taip? Palikt galbūt tam tikrą žinę, tam tikrą anspaudą, įspaudą, nežinau, kaip tai pavadinti. Kažką tokio, kas sakytų, vat, buvo gerai, žinai. Pėtsaka, jo, kaip yra, žydai turi pasakymą, kad žmogus miršta du kartus. Tai pirmą kartą, kai jis jau miršta, o antrą kartą, kai visi pamiršta, kad jis taip. Iš tikrųjų iš vis kažką čia veikia ir gyveno. Tai vat, noris įneš kažką gero į gyvenimą, ir ne tik savo, bet ir į aplinkinių. Tai vat, stengiuosi talinkmę įdėti. Terapeutai dažnai per savo sesijas mėgsta remtis į vaikystę. Tai kaip tu apibūdintum savo tuos pirmosius 10-12 metų šitoje planetoje? Oi, sunku pasakyti, žinok. Aš turbūt labai daug galvojau apie egzistenciją tuo laikotarpiu. Apskritai, kas yra gyvenimas, kas yra mirtis. Nes kada man buvo 8 metai, mano tėtis žuvo. Ir nežinau, vat, galbūt tas mano ir gylis atėjo iš tenai. Man tai ir suformavo kaip asmenybė. Ir paliko irgi labai didelį įspaudą. Ir nežinau, vat, turbūt tai, kad aš visada labai gilinuosi, labai neriu giliai visada. Tai. Ir į temas, ir į gyvenimą, ir į žmonės. Tai va, buvo ganėtinai toks ramus, bet nelėtas. Iš tavęs jaučiasi toks gilis ir kad esi tikrai mąstęs ne valandą ar ne dvi apie tai, ką tu čia veikiai šitoje planetai. Tai man irgi kaip iš tokių kartais pamastančių, norisi pasiklausyti, bet kaip tu kovoji su to tokia beprasmybė iš tikrųjų, kad labai realu, kad po 100 metų niekam nebus įdomu, ką mes čia su tavim darėm, ką mes čia šnekėjom ir kad viskas išnyks laike labai greitai. Aš nežinau, aš vis dar tikiu, kad gyvenimas yra judėjimas tam tikrai, žinai, ir savo duodi spyrį į šikną ir eini darai, kuri aplinkui save stataisi tam tikrus dalykus, kad jaustumėsi komfortabiliai. Nebūtinai, kaip čia, patogiam krėslė sėdėt, bet tiesiog, kad susikur tokią aplinką, kad jaustis gerai, jaustis laimingam, nes aš manau, kad gyvenimo prasme yra vis dėlto jaustis laimingam. Daugiau niekas nerūpi. Iš tikrųjų, žinai, kad jaustųsi laimingi artimieji ir kad pats jaustumėsi laimingas, harmoningas, jaustum balansą gyvenime tam tokį, žinai, tam tikrą. Tai aš turbūt to siekiu ir labai noriu. Ir atrodo, kad tu turi ir stiprią darbo etiką, kad tu toks žmogus, kuris užsibrėži, padarai, pasieki, iš tavęs jaučiasi tokia kažkokia stiprybė ir ne vien iš to, ką skaičiau apie tave, bet ir iš tavo asmens. Ar čia tu pats sukūrėjai ją, ar tu jau kažkaip matai kaip duotybę, kad tau taip
Ar vis gal taip nėra, gal čia tai fiktyvus kažkoks personažas sukurtas? Ne, aš galbūt pas mane buvo labai tokie draugai, žinai, tikslo siekiantys. Jie man galbūt irgi tą įdėgė visada, žinai, ir kad jeigu, žinai, yra toks posakis, win or go home, žinai, ir aš visada noriu laimėti, iš esmės. Nebūtinai, aišku, reikia žinot, kada reikia pralaimėti tam, kad kitam būtų geriau, žinai, išlaikyti tą balansą, bet aš visada, jeigu darau, tai darau iki galo. Yra toks memas, žinai, kur vat, keturi bičiai daro tam tikrą projektą ir ten vienas daro projektą, kitas stebi, kitas kažkur dingsta, žinai, toks būna. Taip. Tai aš esu tas, kuris daro. Ir aš kitaip savęs ir neįsivaizduoju. Jeigu aš noriu, aš ir tikiu tom, ką darau, aš visada eisiu iki galo. Ir vat, tas liečia ir kūryba kartais, ir tas mano albumas Albi, kurį aš išleidau 2015 metais, jisai buvo dvigubas. Jame buvo apie 46 kūrinius. Aš jį rašiau per 6 mėnesius. Aš dieną naktį rašiau. Ištisai, pastoviai. Pas mane netgi buvo toks momentas, kada aš net sutriko širdies ritmas, nes aš jeigu rašau, jeigu aš kuriu, aš galiu 2 dienas nevalgyti, negerti, tiesiog sėdėti prie kūrybos ir kaip formą to. Tai yra mano gyvenimo tokia vat, idilė, galima sakyti. Ir ta erdvė, kurioje aš jaučiuosi labai gerai. Ir jaučiuosi turbūt laimingas, va taip galima sakyti. Nes stereotipas yra labai toks išsivystęs Lietuvoje, kad visi reperiai geria rūko. Geria rūko ir rašo tada, kada jiems yra liūdna. Aš neprašiau nei vieno teksto, kada man buvo liūdna. Kada man yra liūdna, aš tiesiog tai kaupiu pas save, kaip kempinė viską sugeriu ir esant kažkokia gera emocijai darbiniai tokie, žinai, kada tu vat, esi pasiruošęs darbui, kada tu jautiesi gerai, aš tada tik tai išrašau visą tai ir analizuoju, nes kada aš esu liūdnas, aš taip kažkaip man nesigauna tie momentai. Alkoholis irgi turbūt nepadeda kūrybai. O, visiškai, absoliučiai. Aš net neįsivaizduoju, kaip kiti gali rašyti tekstus, nežinau, apsirūkę, vartodami kažką. Taip, totaliai ne mano tema, absoliučiai. Kiekvieno kūrėjo konfliktas yra kritika ir pagiros. Tai klausimas, kiek tu kuri sau ir siunti žinutę, kuri turi būti nusiusta ano tavęs, kiek tu va taikaisi į kažkokį, kad čia patiks kažkam, kažkam gal kad nepatiktų. Geras klausimas. Tikrai geras klausimas. Aš dabar nesitaikau į nieką. Buvo kažkurio momentu, gal, žinai, tas noras įtikt, bet po to supratau, kad neverta įtikt, nes visiems neįtiksi. Kritikos tikrai gaunu, bet jos nėra tiek daug. Realiai. Dažniausiai būna tokia nepasverta kritika, kur aš galėčiau pasiginčyti dėl tam tikrų dalykų su kritikais, kur galbūt jie kartais nepasigilina, nepasidomi ir tiesiog paviršutiniškai žiūri ir į tave, ir į tavo kūrybą, ir tu gali jiems įrašyt kūrinius, kuriuos jie dabar klauso kitų atlikėjų panašioje stilistikoje, jie vis tiek tave visada atmes. Nu, taip yra iš prigimties, jie tiesiog nepatinki ir viskas. Tai aš stengiuosi neįtikti žmonėm, stengiuosi daryti tai, ką aš noriu daryti, tai, kaip aš jaučiu. Ir tas, nežinau, aš nenoriu apgaudinėti klausytojų. Visų pirma, savęs nenoriu apgauti. Antroji reikia klausytojų, jie tai supranta, jaučia ir galbūt dėl to, va, tie 15 metų yra tokie stabilūs mano kūrybiniai erdvėjai, kad žmonės mane žino, galbūt ne visi klauso, bet žino. Tai va. Tikrai sudėtinga pozicija yra būti ant scenos arba būti prie mikrofono ir kažkaip išlikti savimi, nes yra toks, bent jau pas mane, bet vedant laidą būdavo ir dabar irgi būna noras, na, būti pačia geriausia savo versija, toksai, kad jau žinai visai, ką pasakyti, žinai kažkokią citatą, kažkokį gerą pajokavimą, bet po to tu grįžti ir galvoji, pala, tai čia tikras aš ar čia netikras aš? Ir po to, jeigu tu pripranti prie to vaidmens, tai tu visą laiką nuolat esi kažkoks apsimetėlis, na, kaip ir ne tu iš tikrųjų. Žinai, aš turiu labai blogą savybę. Aš esu labai emocionalus. Ir pas mane ant veido viskas parašyta. Aš kad ir kaip galėčiau, žinai, slėpti dalykus, mano akis, mano
nežinau, išvaizda visada pasako. Mano veidas visada pasako, ką aš jaučiu, kaip aš jaučiuosi, aš meluoju ir nemeluoju, dėl to aš stengiuosi su tuo susigyventi ir nemeluoti nieko. Tai, nu, dėja, toks defektas pas mane yra. Tai gal kaip tik pas kitus defektas, kurie nori filtriuką užsidėti visą ne, laiką. Ne, kartais reikia, supranti, reikia atskirti, ar tu esi šou biznio dalis ar ne, ar tu sieki būti šou biznio dalimi ar ne. Jeigu tu nori būti šou biznio dalim, verslo va to viso muzikinio, siekt klausytojų, siekt apdovanojimų, siekt perklausų, siekt honoraro už koncertus, ten milžiniško kažkokio, tu privalai meluot. Taip yra, iš prigimties tiesiog va, tas verslas taip sudėliotas. Nes tu žiūri, kas dabar yra madinga, naudot tam tikras frazes, tam tikrus šablonus, kurie, va, kad pataikyti klausytoją. Jeigu dabar, va, bangos, tarkim, ten užsienyje koks nors nežinau, stilius ar tu vat bandai pataikyti į tą stilių ir eit su juo pas klausytoją, nes dabar tai yra madinga, bet tai, kas yra madinga, labai greitai ir išeina iš mados. Deja, tokia realybė ir dėl ko vat labai daug atlikėjų pasivaidena pusę metų, metus du ir jie dingsta iš eterio, nes jie pastoji pataikauja, jie pastoji lenda po mada ir jos valdo būtent noras vat būt on top. Ir aš to niekada nedariau ir kažkaip, aišku, aš stebiu tendencijas muzikinės, man patinka, jeigu atsiranda kažkokie nauji garsai, įdomus sprendimai muzikiniai, aš aišku, visada taip stengiuosi sugert, panaudot pas save, tai tiek ir formas atlikimo, kaip vis dėlto aš esu žodžio meistras, kaip ten bebūtų, ir flow ir stilius tam tikras jisai turi atsispindėti, žinai, ir evoliucionuot su tavim. Ir aš tą irgi stengiuosi daryti. Tai, bet dažniausiai, žinai, sako, Amerikoje karjera reperio trunka 4 metus. Realiai taip ir yra. Kol bankrutuoja? Kol tiesiog nepatempia. Nepatempia. Pastoji, vat, kol mados, kol yra mada, vat, kol esi populiarus, tol tu reikalingas ir po to viskas. Dingsti. Tu gali važiuoti į festivalį Suomijai kokį? Ten. Arba čia į Lietuvą. Arba į Rusiją, nes pavyzdžiui, Onyx, jie važiavo, padarė turą ir kurį laiką labai ilgai gyveno Rusijoje. Jie visus tos mažus miestelius Rusijos apkeliavo su turais. Tai arba važiuoju į Rusiją grot, bet su tais menkais honorarais, kad pragyvent, arba taip. Bet aš turiu privilegiją tam tikrą. Aš turiu pagrindinį darbą ir man nereikia patikauti. Aš noriu mėgautis muziką ir džiaugtis tom, ką darau. Turime padaryti dabar trumpą reklaminę pauzę. Likite kartu su manim ir Omerta. Sėkmės gylis. Grįžtame į žinių radijo studiją. Su tavim, mielas klausytojau, esu aš, Benediktas Gylys, laidos Sėkmės gylis vedėjas ir mūsų šios dienos pašnekovas, daugybai įvairiausių muzikos apdovanojimų nominuotas, 15 metų kūrybos jubiliejų šiais metais švenčiantis reperis ir lyrikas, poetas Omerta. Labas dar kartelį. Labas. Omerta. Dar kartą. Tai kas praleidot pirmą laidos dalį, pasakysiu, kad galite ją pažiūrėti žiniuradijas.lt arba youtube.com, o dabar mes grįžtame į pokalbį. Ir kaip tik pakalbėjome apie Amerikos reperius, kur jų karjera vidutiniškai trumpa apie 4 metus, tai panašiai kaip to amerikietiško futbolo žaidėjo irgi ten būna kokie 7, kol neprasideda įvairios smegenų lygos, kurių dar mokslas iki galo nėra ištyręs. O Lietuvoje, tai tu jau esi, na, kaip ir kokį, nežinau, 15 metų, kaip ir sakėjai, nei labai aukštai, nei žemai, o tu toks esi per vidurį. Toksai, jau stabiliai. Stabilus dalyvis, bet ar tavęs neerzina tas rinkos mažumas Lietuvoje? Kad, na, tu su savo žinute turi, na, maksimalias lubas, kuriems ta žinutė yra aktuali. Iš esmės jau. Galbūt ta žodis erzina netinkamas, bet galėtų būti daugiau. Galėtų būti daugiau. Tada galbūt tam tikri dalykai, kaip koncertai, kažkokie dideli, rimti koncertai, nes aš labai mėgstu gyvą muziką ir grot su gyvais muzikantais ir su pučiamaisiais ir su styginiais, galėtų būti, sakykime, atsiperkami. Nes šiai dienai tokie koncertai dideli, jie neatsiperka. Ir dažniausiai reikia iš savo kišenės mokėti visiems muzikantams. Jeigu ant scenos 15 muzikantų, tai labai realu, kad toks koncertas neatsipirks.
tokiam atlikėjui kaip man, kuris nėra on top. Jo, rinka mažoka. Ir šiai dienai, kada Lietuvoje muzika yra absoliučiai tokio bangos, galima sakyti, ir labai atsirado daug atlikėjų. Kokia muzika yra ant bangos? Lietuviška. Dabar žmonės klauso viską. Jie klauso nuo lietuvaičių, husarų iki sindikato, iki džiazų, sel ir visus kitus atlikėjus. Dabar jų yra begalė tų atlikėjų. Ir prasimušt pro tą, vat, sakykime, kada yra didelė pasiūla, labai sunku ir prasimušt. Parodyti savo kūrybą, nes eteris užimtas. Absoliučiai. Ir tu turi kažkaip daneštą žinutę, daneštą savo kūrinį iki klausytojų. Ir tai yra ganėtinai sudėtinga šiai dienai. Nors rinka yra maža, bet jinai pilnai užpildyta. Ir tu pastoviai turi duoti kažką tokio, kad žmonės išgirstų. Nes mano atveju aš pastebėjau, kad žmonės mano kūrinius pusės metų senumo ar metų atranda tik dabar. Iki jų labai sunkiai tuo momentu, kada jisai tik išeina, nedaina iki jų tas kūrinys. Tai reikia labai daug pasistengti ir velnės, aš parūkstu nuo to. Nuo latinio marketingo vaikymos ir aš taip paleidžiu vadelės kartais. Ir ne kartais, o dažnai turbūt. Ir galvoju, nu bus kaip bus, žinai. Arba atras žmonės, arba netras. Nenoriu labai ten stumt piršt savęs, bet tam, kad tave išgirstų, jo, reikia labai daug pasistengti ir labai daug įdėti pastangų. Ir žinutė tikrai turi būti, na, tokia kaip ir masėms skirta, nes kad tai būtų kažkoks milijonas peržiūrų. Faktas. Yra tam. Aš žinau, ko reikia hitui. Aš žinau, ko reikia, kad žmonės klausytų. Klausimas, kaip tai priimtų mano senoji auditorija, tie, kurie klauso manęs nuo seniau, kaip priimtų jaunoji auditorija, jie galbūt sakytų, senim. Ne. Žinai, jie gali traktuoti visai taip, kaip nori. Bet jo, dabar aišku, ko reikia. Dabar forma labai aiškiai ir suprantama. Tas repas tapo labai tokiu pop, sakyčiau, pop muzikos. Labai arti prie pop muzikos. Ir to labai vat, klausytojams reikia. Bet aš dar tos ribos neperžengiu ir iš tikrųjų net nenoriu. Tiesiog nenoriu nusipyginti. Dėl to, kad vat, šiais metais mane išgirs daugiau žmonių, negu taip išgirsta. Nes po 2-3 metų gali būti iš viską bus blogai. Tai vat, aš stengiuosi išlaikyti tą atstumą nuo to ir per daug galbūt nebėgt paskui į madą. Va taip pagal. Taip, žavi tavo tą savybę, kad tu vat išlaikai savo stuburą ir kuri kaip tu nori kurti ir turi savo vertybės ir nesivaikai tu galbūt milijonų peržiūrį, kur jeigu tu norėtum, kurių, tai mano nuomone tikrai tau reiktų, na, žinutę daryti tokią banalesnę ir labiau visiems suvirškinamą. Jo, ir dabar žinai kaip, pas mane dažniausiai daina sudaro, nu tai 5-6 stulpeliai, vienas, antras, nu tai 12 stulpelių, ne, tarkim 10. Šiai dienai užtenka 2 stulpelių, bet aš per 2 stulpelius nieko nepasakau. Aš savęs nerealizuoju, savęs negaliu niekaip tenai terpti arba prie 2 stulpelius, nu, man sunku išsišnekėti. Įmanoma, bet man ganėtinai sunku ir ta, ir aišku, pati tema, nežinau, repuot apie pinigus, nu, come on, repuot apie, nesikeiksiu, apie moteris, ane, ten lengvo. Nežinau, apie tūsus, aš subrendęs vyras. Nežinau, kažkaip pat ne, tos temos tokios man, ir man neaktualios ir neįdomios. Ir aš manau, kad klausytojai tą ryškiai suprastų ir kažkaip net. Norisi nardyti giliau, norisi kapstytis, norisi kažką išsakyti tokio, kas paliečia, kas įkvėpia žmonės. Ir tokių kūrinių pas mane yra daug. Ir pavyzdžiai rodo, kad vat aš labai džiaugiuosi, yra atveju, kada kūryba labai stipriai įkvėpia kovoti su ligom, su motyvuoja sportuojant, darant tam tikras veiklas. Vat čia yra super. Ir aš dėl to labai džiaugiuosi. Reiškia, aš darau kažką labai teisingai ir gerai. Tai vat mano toks būtų
pagrindinis motyvas, kur gal netgi. Ir tu organizavai vieną projektą prieš patyčias, hyping be patyčių, prieš, na, ne taip ir seniai. Taip. Ir kodėl būtent šitą temą pasirinkai? Taip sutapo iš tikrųjų, kad kada ne savo norų išėjo gimnazistė Kaune, ten tarp eilučių buvo parašyta, kad dėl patyčių nepasitraukė iš gyvenimo ir aš tuo momentu parašiau, mane tai šokiravo. Aš pats auginu dukrą ir pagalvojau, velnės, ne, aš taip nenoriu. Ir parašiau projektui vienam, pasiklaus statistikos, kiek iš tikrųjų vaikų patiria patyčias, kiek dėl to išeina ne savo noro iš gyvenimo, apskritai, kiek vaikų linija sulaukia skambučių. Man šiokia tokia statistika atsiuntė, skaičiai mane iš vis šokiravo. Taip, jie baisūs ir mes ten baisūs, Europoje pirmaujam ir šalia esam Moldovos, šalia kurios šiaip niekada nėra gerai niekur būti. Tai ir tuo momentu kaip tik sutapo, kad po kelių mėnesių aš pamačiau, kad JAF ambasada daro panašų projektą ir aš laimėjau ten pasiūliau savo tokią projektą ir surašiau, dalyvau konkursį. Pagalvojau, kad aš noriu to užsimti. Ir mes savaitę laiko važinėjom po Lietuvos mokyklas su to projektu ir įgyvendinom jį ir aš labai džiaugiuosi ir sakykim taip, tie svečiai, kuriuos aš lydėjau visą savaitę, ir jį labai buvo patenkinti, nes labai labai pasikrovėm stipriai visi. Įdomi tema, nes jos šaknys yra giliai. Tai nėra, kad tie vaikai gimsta ar tiesiog nusprendžia tyčiotis. Jis ateina iš savo šeimų ir man atrodo kartais, kad net mūsų kultūroje dažnai bendravime girdisi va ta tokia menka kažkokia patyčia, arba ateini kažkas gamina, tu sakai, nu ką čia svilini, toks, nu jau lyg tai kažkokia norma yra, va iš karto iš kažkokio menko užgauliojimo įti į kontaktą. Žinai kaip yra, vaikai žaidžia taip, kaip gyvena jų tėvai, ir aš pagal savo dukrą irgi tai matau. Jinai mato, kaip mes gyvenam, jinai žaidžia žaidimus pagal tai ir reikia būti pavyzdžių. Pačių stipriausių, pačių geriausių pavyzdžių, koks tik yra savo vaikui. Ir tą balansą išlaikyti labai sudėtinga tarp griežto ir apsisėlėjusio, žinai, skuduro. Kada tu vat, bandai išlaikyti tą balansą, kad vaikas suprastų ir kartu įsivertintų, žinai. Aš niekada nesityčiau žmonių. Ir aš to labai nesuprantu apskritai. Kaip galima su panieka įžeidinėti žmogų, man tai yra absoliučiai nesuvokiama ir nesuprantama. Nežinau, visom formom. Rasizmo, diskriminacijos, seksualiniais visais dalykais. Man tai yra nesuprantama ir aš stebiu komentarus, kaip ir aš nespėjau jų trinti, aišku, YouTube'ai pas savo platformoje, kada mes paleidžiam tam tikrus projektus muzikinius, kuriuose aš nedalyvauju, bet aš kuruoju tos projektus. Ir kada ten, žinai, lengva ranka ten keikiasi, lengva ranka įžeidinėja, smerkia, aš filtruoju labai tuos žinutes, bet tuo pačiu ir visiškai nesukantu. Ir bandau auklėti, aišku. Jeigu matau, žinai, visada trašau. Nu, pasiaiškim, kodėl tu taip galvoji, kodėl tu taip kalbi apskritai. Tai yra, nežinau, šių dienų realios ir su jom kovoti yra, kaip turbūt kovoti su vėjo malūnais. Nėra lengva, bet kiekvienas turim pradėti nuo savęs turbūt kažkur. O ką tu savo dukrai patartum, jeigu jinai, pavyzdžiui, vat, susidurtų su tokiam problemu mokykloje? Nekreip dėmesio. Bet, na, tai sunku nekreip dėmesio. Sunku tai nekreip dėmesio. Metus laiko, pavyzdžiui. Ir. Ne, aš jai mokinu, kad jinai man pasisakytų visų pirma. Aš ją mokinu nuo to, pradedu nuo to, kad tu man visada sakyk, tai kaip tu jautiesi. Ką tu nori iš gyvenimo? Ką tu šiandien jauti? Sakau, kalbamės. Tiesiog pasikalbam. Sakau, pasakok man viską, ką tau sakė draugai, kaip tu jautiesi mokykloje. Ir atsikirst atgal, nu jo, aš norėčiau, kad jinai būtų drasi ir stipri atlaikant ir pastovėtų už save. Tam tikrais momentais, nenusileistų. Psichologai sako, taip nereikia sakyti, bet aš manau, kad reikia. Kol tu už save nepastovi, tol nieko nebus. Tol tu neįrodys. Ir man vis dėlto vis tiek virš 30 metų, aš iki šiol turiu už save pastovėti. Ir visą gyvenimą turėsiu.
aš manau, ir reikia parodyti tam tikrą charakterį ir drąsą tam tikrais momentais, jeigu žmonės elgiasi neteisingai. Taip, kartais dėja. Tiesiog dėja taip reikia, nes kalbos nepadeda ir kartais reikia, nu taip žinai, parodyti charakterį ir kad žmonės suprastų, kad ne, tu ne iš tešlos, žinai, o iš taip, molio stipulos. Taip, kaip kokį Discovery arba National Geographic dokumentiką žiūri apie Afrikos savaną. Taip. Tai labai panašu yra ir paauglių gyvenimas. Taip. Ir taisykliam. Problema didelė ir reikia iš tikrųjų pastatyti vietą tą žmogų. Kažkaip. Kaip? Nu, diskutuotinas klausimas. Bet pastovėti už save reikia ir nenusileisti. Jokiais būdais. Taip. Šiaip įdomus faktas apie tave, kad tu labai ilgai skaitai knygas. Tu skaitai knygą kiek? Mėnesį laiko, 2 mėnesius laiko? Manau, ilgiau. Tai kaip tu tas knygas skaitai, papasakai? Iš tikrųjų, tai aš bandau sugerti daug informacijos į save. Vis dėlto tas mūsų kasdieninis žodinėlis yra siauras, kuriuo mes kalbam, bendraujam kasdieną. Ir kad aš skaitau knygą, aš išgirstu vis tiek nu, daug žodžių, kuriuo aš nevartoju, ne, savo kalboje kasdieniniai. Ir aš tada pradedu tą profesinį ligą turbūt rimuot. Ne, taip. Arba labai ilgai mąstau apie tam tikrą pasakymą to autoriaus. Ne, kaip, kodėl jis taip įsivaizduoja, o ne kitaip. Ir va, čia va, yra viena iš mano problemų, dėl ko aš lietai labai skaitau knygas, nes man vieną puslapį užtrunka perskaityti turbūt 15 minučių, nes aš stengiuosi tuos žodžius kažkaip pagalvoti, aha, šitą idėją labai gera, arba tai savaime ateina ir tu jau tada nuplauki į kūrybą, pasidedi knygą ir galvoji, va, reikia prašyti apie tai tekstą. Tai toks, jo, man sudėtinga skaityti, labai sudėtinga. Netgi va, dukrai skaitau pasakas, aš irgi kartais nuplaukiu. Aš skaitau tiesiog, nežinau, inerciškai, žinai, aš jai skaitau, bet mintyse pas mane visai sukasi apie tam tikrus dalykus. Bandau dėlioti, rimuot, apgalvoti tam tikras temas, tam tikrą vizualą susidėti kūrinio ir šiaip perskaitau ir aš neprisimenu apie ką pasaką. Dėja, taip yra vat, pas mane. Man toks jausmas, kad irgi aš prieš 10 metų kažkaip lengviau skaitydavau tas knygas, nes dabar pradedu ir visą laiką išplaukia mintis, išplaukia ir turi grįžt, kol po kokios 20 minučių kovos tu jau tik, na gerai, aš jau dabar skaitau. Bet na ta kova, jinai kiekvieną dieną praktiškai vyksta, kai aš atsiveršiu tą knygą. Pas mane irgi ir tai nėra lengva, bet ir tuo pačiu labai gerai, nes mane įkvėpia kūrybą muzikai, bet reikia priemonių, kad savyje sukaup tam tikrą katilą tų minčių, žodžių, temų tų pačių ir tu susidėlioji, nes kartotis irgi nesinori, nes mes visi kalbam apie tuos pačius dalykus tik kitais žodžiais ir tas pas ir mano kūryboje irgi atsispindi, nes daug temų čia neprigalvosi, žinai, iš tikrųjų taip yra. Meilė, mirtis, egzistencija. Taip. Iš esmės taip, nu, socialinės problemos, socialinis protestas tam tikras yra, tam tikras reprezentas savęs kaip repo atlikėjo. Mes irgi turim tam tikrų, žinai, pamatų ir tam tikrų dalykų, kur mes reprezentuojam save, kuriam aprašom save ir kuriam, kai kurie kuria savo įvaizdį per tai. Nekuria muzikos, galbūt neatskleidžia savęs, bet kuri įvaizdį aplinktai. Ir mes vat kovojam vat tokios va, kūrybiniais plotais vieni su kitais. Tai laida jau atėjo beveik į pabaigą, tai pasakyk klausytojams, kur tave būtų galima dabar išgirsti artimiausiu metu. Artimiausiu metu Liepos 14 dieną Vilniuje vasaros terasoje bus mano solinis koncertas su gyva muzika ir labai visų laukiu. Tikiuosi ateisit, paklausysit muzikos. Jėga, ar bus ir instrumentų skirtingų? Šį kartą darau eksperimentą. Gyvų instrumentų bus šiek tiek mažiau neįprastai, nes dažniausiai visada grodavau tik su gyvais instrumentais, be jokio backgroundo muzikinio. Šiai dienai bus eksperimentuosiu, bus
keli gyvi instrumentai, pučiamieji greičiausiai ir pagrindas tam tikras, prie kurio dabar dirbu ir įrašinėjau gyvus instrumentus tiksliau į tą pagrindą, kuris gros apačioje, o ant viršaus jau lipdysis gyvi instrumentai. Tai vat, bandau eksperimentuoti šiek tiek su muzika. Tai... Jėga, tai užsuksiu ir aš, pasižiūrėsiu, kaip eksperimentas ar pavyks. Na, pavyks. Aš manau, kad tikrai pavyks, klausimas, kaip aš jausiuosi, nes vieną, kada groji su gyvais muzikantais, visai kiti potyriai, absoliučiai kiti. Pasimai, dažniausiai pat tiesiog eina pagaugais visi plaukai nuo kiekvieno instrumento, nuo smuiko, gitaros, boso, aš visada kaifuoju, nuo pianino. Tai yra tam tikra magija, kuri turbūt mane ir prilaiko muzikoje iki šiol. Jėga, ačiū, kad atėjai ir pasidalinai savo įžvalgom, tikrai buvo labai įdomu. Su tavim, mielas klausytojau, buvo aš, Benediktas Gilys ir Omerta. Sulauksime tavęs ir pasimatysime jau kitą antradienį. Iki. Sėkmės gylis.